Vilniaus miesto folkloro ansamblis Mindrė susibūrė 2008 metais, kai saujelė Lietuva jos papročius, tradicijas bei palikimą mylinčių ir puoselėjančių žmonių susirinko padainuoti tiesiog savo malonumui. Per šios keliarius gyvenimo metus ansamblis išaugo ne tik savo narių skaičiumi, bet ir patirtimi įgyta koncertuojant įvairiuose festivaliuose, šventėse, dalyvaujant projektuose Lietuvoje ir užsienyje. Ansamblio vadovas Rytis Ambrazevičius. Skyniau, skyniau, skynimis.